Aklas pasimatymas. Labas vakaras visiems, kurie klausotės mūsų Gold FM arba Geras FM eteryje. Na, o tiems, kurie klausotės mūsų YouTube kanale Aklas pasimatymas, tiesiog labas. Čia laida Aklas pasimatymas ir aš, Irma Jokštytė Stanevičienė, kviečiu jūs kaip visuomet susitikus pakalbėti apie dalykus, kurie padeda skatinti įvairovę mūsų visuomenėje, pažinti skirtumus ir pasidžiaugti tais skirtumais. Na, o šiandieną mes kalbėsime apie vieną iš projektų, kurie padeda keisti negalios sampratą, ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. O iš karto norisi kalbėti apie Lietuvą ir pasaulį, todėl, jog tai yra projektas tarptautinis. Kalbėsime apie dialogą tamsoje, tarptautinį projektą švenčiantį šiais metais 35 jubiliejų, na, o Lietuvoje esantis mūsų filialas pasitiks 8 metų gimtadienį. Labai džiaugiuosi galėdama jums pristatyti savo bičiulius, mūsų komandą, projekto vadovę Liepa Lieponę. Sveiki, Liepa. Labas vakaras. Ir vieną iš dialogo tamsoje lektorių, Aivarą Mickų. Labas, Aivarai. Sveiki. Tai, Liepa, priminkime iš tiesų mūsų klausytojams, kurie galbūt negirdėjo mūsų arba netyčia praleido tokią puikią žinę, kas yra dialogas tamsoje ir ką jums reiškia šis 8 metų kelias nueitas. Taip, iš tikrųjų, net netikėta, aš prisimenu, prieš 8 metus sėdėjau šitoje kėdėje ir tai buvo tas momentas, kada mes tik taip atvežėm projektą į Lietuvą ir pasakojom, ką mes darysime toje tamsoje ir kokiu tikslu atkeliavo projektas Lietuva ir sunku patikėti, kad jau praėjo 8 metai ir turbūt, kad jau dabar galim sakyti retas, kuris nebežino šito projekto. Taip? Bet ar buvo taip, kaip sakėt, kad bus? Buvo, iš tikrųjų, iš pradžių buvo visiems sunku suprasti, ką galima daryti aklinoje tamsoje. Tai visų pirma, šitą projektą mes atvežėme kaip žmogiškų išteklių ugdymo priemonę. Tai aklinoje tamsoje organizavome komandos stiprinimo pratybas įmonių grupėms, įmonių komandoms, taip, nes tik tai netikėtose, nestandartinėse situacijose mes geriau pažįstame save ir kitus. Tai projektas, kur ne tik tai įmonės susicementuoja, ne, tampa geresniais komandos draugais, bet iš tikrųjų atranda savo naujų lyderio savybių, ne, ugdo komunikacijos, gebėjimus, bet per 8 metus mes supratome, kad mes tikrai negalime būti vieno formato projektas, nes galbūt mūsų rinka yra maža ir mūsų klientai, mūsų lankytojai nori sugrįžti, tai dabar jau dialogas tamsoje siūlo visą paletę skirtingų formatų nuo gyvos muzikos koncertų tamsoje, spektaklių, programų vaikams, jaunimui ir turime minčių, ką dar galėtume padaryti per kitus ateinančius 8 metus. Dar turbūt reikėtų akcentuoti, kad dialogas tamsoje, aišku, vyksta visiškoje tamsoje ir tai yra formatas sugalvotas Vokietijoje, bet visur pasaulyje dialogas tamsoje veikia tik tamsoje, visa komanda veikia taip pat tik tamsoje. Aivarai, ką reiškia būti dialogo tamsoje lektoriumi ir ką mes ten veikiam? Dažniausiai gal tai nuskamba kaip baimė tą tamsą, nes dažniausiai tie žmonės jau pas mus nusistato, kad aš bijosiu. Ir mes žiūrime, ko mes čia galime bijoti, tai tikriausiai tamsos. Bet pasižiūrėkime, kas yra ta tamsa. Tai tamsa tai yra tiesiog nebuvimas šviesos ir pati ta tamsa iš savęs nieko tokio nedaro. Bet atimti iš žmogaus tą kontrolę, kai jie užeina pas mus į patalpas, tai pirmas minutės tikrai būna labai nejaukios, nes tikriausiai tai būna nežinomybė. Tai žmonės labai nori pasilenkti, susigūžti, o kiti atvirkščiai ateina ir sako, aš jau jaučiu begalybę ir kaip tik veda smalsumus juos į priekį. Tai mūsų šūkis vat ir sako, geriau vieną kartą ateiti ir pajausti. Pajausti, kaip tu pats jausias šitoje klinoje tamsoje. O su kuo tau pačiam įdomiau dirbti tamsoje? Ar su ta nežinomybė ir baime, ar su smalsumu? Kokių daugiau, sakytum, kad sutikai per tuos 8 metus, aš tikiu, kad tikrai daug žmonių susitikai tamsoje? Ja, man čia būtų dar kiti būdvardžiai kaip kantrybė ir laukimas rezultatų. Gal šiek tiek plačiau papasakosiu, gal ir kitus pavyzdžius galėčiau paimti, kaip sportas, santykiai ir tas pats darbas gali būti kažkokia kaip ir monotonija, bet jeigu mes visur išlauktume tų rezultatų, kaip sporte, ne, tai
po savaitės, dviejų ar mėnesių gal nebus tokių didelių rezultatų. Tai lygiai ir šiandien man tamsoj jaučiuosi toks užaugęs ir vedamas rezultatų į kiekvienos žmonių komandos na, tokius smalsumus. Mhm. O tas išlaukimas tai yra tas grįžtamasis ryšys. Kartais tai. Jo užtenka, kur žmonės išeina ir sako, ačiū, tai yra nuostabiausias poteris, aš to nesu dar jautęs. Kartais užtenka plojimo, kartais parašo mums laišką po dienos, kartais po savaitės ar po mėnesio, kad dar ta tamsa juos liečia, dar jie apie tai galvoja ir nori sugrįžti. Smagu, kad į kitos formatus, kur galime pasiūlyti savo spektrę. Taip, labai džiugu, kad dialogo tamsoje komanda gali tiek daug pasiūlyti formatų, kiek negali tėvai, sakykime, ar ne, dialogo tamsoje Vokietijoje. Apie tuos skirtingus formatus pakalbėsime po trumpos muzikinės pertraukėlės. Likite su mumis. Aklas pasimatymas. Čia laida Aklas pasimatymas ir mes, draugė su dialogo tamsoje komanda, projekto vadovė Liepa Lieponė ir lektoriumi Aivaru Mickumi, kalbame apie tai, kas yra dialogas tamsoje. Pasitinkame jau 8 metų sukakti dialogo tamsoje čia Lietuvoje. Ir Liepa, kaip pristatinėjau laidą, jau sakiau, jog mes dažniausiai aklame pasimatyme ieškome projektų, kurie padeda keisti negalios sampratą. Kaip dialogas tamsoje padeda keisti negalios sampratą ir ką jums jūsų gyvenime pakeitė? Tai visų pirma, šitas projektas yra, nors ir dirba čia ir klyje ir silpnaregiai, jis nėra apie negalę, jis yra apie žmogaus galę. Ir iš pradžių tai būna labai sunku patikėti. Tai ir paantrinant ir Aivarui ir viską apibendrinant, tai visų pirma, norėčiau pasakyti, kodėl tamsa. Ne? Kodėl? Kaip mes jaučiamės, tai mes jau galime pasakoti be galo, bet kodėl tamsa. Visų pirma, bet kokį reginti asmenį, buvimas tokioje nebūtyje, egzistencinėje nebūtyje sutrikdo, bet kurį reginti asmenį. Taip, o mūsų tikslas ir yra sutrikdyti. Išmušti viską, ką žmogus iki šiol, nu, regis puikiai žinojo. Ir tuomet, kai žmogus yra sutrikęs, taip, jisai labai greitai per trumpą laiką atranda naujus savo resursus. Ir visų pirma, vyksta minčių transformacija. Mes galim klausytis daug paskaitų, daug lektorių, šviesoje skaityti vadovėlių ir informacijos, bet tuomet, kai tu per savo autentišką patirtį perini tam tikras pamokas, jos įsisavina daug geriau. Tai šiuo atveju vyksta toks tarsi apsikeitimas vaidmenimis, akliai ir sapnaregiai tampa lyderiais mūsų komandoje, poreikis vieniems kitų tamsoje tampa beproto didžiulis ir čia jau įsitrina visos ribos. Nebelieka atskirties, nebelieka ribos tarp mes ir jie, visi tampa vieniu ir taip vyksta ir minčių pokyčiai. Iš tikrųjų atsisakoma stereotipinio mąstymo, mes iš tikrųjų išėję šviesą po to nekartą išgirstame, kad gyvenu ten ir ten, kiekvieną rytą matau kažkokį žmogų su baltaja lazdėle, dabar aš jį žiūrėsiu kitaip. Kodėl kitaip? Gal kartai žmogus neįsiplečia, jis pasilieka iš tikrųjų daug sau kažkokių tai klausimų atsakyti. Bet kiti rašo, kaip ir sakė, ilgus laiškus, kiti pasilieka ir ilgai neišeina iš mūsų patalpų, dar liekam diskutuoti šviesoje. Tai vat ir pokytis jis ir vyksta per savo autentišką patirtį ir per tokią, reiškia, smūginę terapiją. Sakyčiau, kad tamsa tai yra kaip mokymosi priemonė, ne iš vadovėlių, ne iš lektoriaus paskaitų, iš savo autentiškos ir tokios egzistencinės patirties. Ir plus matyti be galo stiprius lyderius, vadovus, kur mintis tiek susipainioja, kad neretai klausia, na vis tiek prisipažinkite, kaip jūs į mūsų toj tamsoj žiūrite, kodėl jūs tokie greiti, kodėl jūs tokie staigus, kodėl jūs taip viską darote taikliai, na vis tiek parodykite tuos stebuklingus akinius, su kuriais mums žiūrite. Ne? Ir tada yra suprasti, koks iš tikrųjų mobilus žmogaus kūnas, mobilus žmogaus protas, kaip įmanoma greitai prisitaikyti ir tiesiog gyventi kitaip. Aivarai, kaip iš tikrųjų ten yra, kaip pavyksta prisitaikyti, apie tai, kokie iššūkiai laukia tų, kurie ateina į tamsą dirbti, papasakojo Liepa, kokie iššūkiai laukia komandos narių ir kokie komandos nariai gali dirbti jūsų tamsoje? Mūsų komanda taip pat ne vienerius metus ieško komandos papildymo. Čia gal šiek tiek papildysiu Liepą, kad ne tik pas mus dirba klėjai ir silpnaregiai, tai labai yra džiugu, kad priemam įvairaus plauko ir sveikų žmonės ir visi čia
gali atrasti. Ar iš karto gali dirbti matantį žmogus, kuriam tamsa, sakykime, iššūkis? Kaip čia būna su to komandas įsiliejimu? Tikrai ne. Na, jo, tamsa tikriausiai kaip ir kažkokia drabužė, reikia ateiti ir pasimatuoti. Tai užtikrinti poreikius kliento, užtikrinti saugumą, turėti drąsos ir ką pasakyti, tai vieni iš pagrindinių bruožų, ką reikia turėti žmogui. Mm. Ir atrodo, gal tu tą bagažą jau turi šviesoje, bet kaip ir prieš tai minėjau, atėjusi tamsa, ta tamsa veikia kiekvieną tikrai skirtingai. Man dar labai įdomu, Liepa, kas jūs paveikė tamsoje, kai jūs pati nebandžiusi, neragavusi tos tamsos, Vokietijoje ją užsukot ir koks virsmas jūsų viduje atsitiko? Iš tikrųjų, tamsa skatina kūrybiškumą, o jau ko man kūrybiškumo netrūko, nes turbūt tie darbai, kuriuos dirbau iki dialogo tamsoje projekto, tai man visų pirma įsisuko čia na į fantaziją ir vaizduotę. Aš pamačiau, kokia tai yra nuostabi priemonė, kurti, koks tai yra nuostabus įrankis ugdyti, ir man tamsa tai buvo kaip baltas popieriaus lapas, kuriame aš tikrai galėjau rašyti pačius įvairiausius scenarius ir atrodė, kad kažkada gal tos idėjos ir įsisems, bet jos neįsisėmė ir ačiū Dievui neįsisėmė. Ir plius supratau, kad tai yra beproto genialus projektas. Iš tikrųjų, kaip elementarus paprasti dalykai šiais laikais technikos amžiuje paimtas toks elementarus dalykas, kaip šviesos nebuvimas, vis dėlto atskleidžia kokius milžiniškus resursus tiek pačiam dalyviui, kuris dalyvauja tamsoje, tiek mūsų visai komandai, nes tai yra ir iš pagrindų gyvenimus keičianti patirtis. Nes kiekvienas mes užaugome, mes kaip komanda užaugome, kiekvienas klientas, kuris pas mūsų užeina per trumpą laiką, ūkteli gerokai ir tikrai mes dar turime kur tobulėti. Labai džiugu tą girdėti, dar klausysimės muzikos ir pokalbį pratęsime po jos. Aklas pasimatymas. Tęsiame pokalbį, čia laida Aklas pasimatymas ir šiandieną svečiuojasi 8 gimtadienį Lietuvoje pasitiksinti dialogo tamsoje komanda, tarptautinio projekto komanda, kuri atveria mums visiems galimybę čia Lietuvoje, Vilniuje patirti tai, kas yra prieinama daugelyje šalių pasaulyje. Liepa, mes visi čia užsiminėme, jog dialogas tamsoje Lietuvoje šiek tiek skiriasi nuo to dialogo tamsoje, kurį galime sutikti kitose šalyse pasaulyje. Kuo skiriasi? Pasaulyje, kur yra dialogas tamsoje, yra du pagrindiniai formatai. Tai yra paroda, taip, kuri stebina lankytojus ne ant sienų kabančiais paveikslais, o savo pačių jutimais. Tai yra atkurtos realios erdvės, kur lankytojai aplanko tokias pažįstamas erdvės kaip parkas, miesto turgus, butas, gatvė, prieplauka, taip, ir pačios įvairiausios. Visko nematydami, tik tai sekdami savo pojūčiais. Ir kitas formatas, tai yra komandos stiprinimo pratybos, kurias mes ir atvežėm į Lietuvą. Kadangi mes atsivežėm tą mažesnį projektą ir, kaip minėjau, neturim prabangos būti vieno formato paslaugos teikėjai, tai mes jau sukūrėme muzikinės programas, mes sukūrėme programas moksleiviams, tiesiog norėjome, kad klientai grįžtų ne vieną kartą ir ką dabar mes girdime, kad netgi jeigu ateina į mūsų pramoginius renginius, pirmą, antrą, trečią, netgi yra kas keturis kartus yra prisipažįsta, pas mus yra buvęs, kiekvienas iki randa kažką kitaip. Todėl, kad mes kūrėme teminius vakarus. Jeigu lankytojas ateis į mūsų pramoginį viešą renginį, tai nebūtinai jisai ras tą patį turinį, kokį rado vasarą. Žiemą pas mus tamsoje skamba kalėdos, vasarą mes turime jūrą tamsoje, pavasaris kvepia pavasariu. Tai iš tikrųjų tamsa tai yra mums priemonė kurti ir kurti teminius renginius. O dabar mes turime minčių netgi irgi kurti aklus pasimatymus, nes tai yra puiki proga susitikti su senai pažįstamais, susitikti su tuo, kam tu nori padaryti staigmeną, ne, pasveikinti su gimtadieniu, galbūt kažkam pasipiršti, gal atsiprašyti. Ir tai yra puiki proga užsukti pas mus, tai mes va tokiem individualiems sumanimams irgi turime minčių ir manau, kad nuo kitų metų pradžios ar nuo šių metų pabaigos jau po trupučiuką kviesime atrasti dar kažką tai naujo. Čia šio sezono naujovė, ar ne, kaip suprantu bus?
Žinokit, tai yra poreikis. Mm-hmm. Mes jau matom, kad tai yra poreikis. Nes sako, ar aš galėčiau ateiti savaitgalį su šeima, ar galėtume, nes mūsų visos grupės užsiėmimai būna grupiniai. Tai. Ne, ar įmonės grupėmis, ar koncertai, kiti pramoginiai renginiai, tai yra didesnės grupės. Bet ateiti su šeima, ateiti keturiese, ateiti su pora, mes tokio formatą pasiūlymo neturėjom. Aišku, tam reikia vėlgi resursų, išteklių, mes visą laiką kviečiam prisijungti tiek kuriančius žmonės, tiek turinčius minčių, arba įmonės, kurie norėtų mus skatinti, remti, kad mes būtume jų mažasis brolis, ar ne, įrankis jų rankose, kur galėtų lygiai taip pat, naudodamės mumis, padėti, neaiškiai, kurti naujus formatus, tai bet kas galėtų prisidėti ir mus skatinti ir auginti, tai visą laiką kviečiame. Turbūt Lietuvoje socialinį verslą vystyti tikrai nėra lengva tokiems projektams kaip Dialogas tamsoje, tai aš taip pat prisidedu prie kvietimo, kviečiame visus, kas norite bendradarbiauti su Dialogu tamsoje. Aivarai, man atrodo, kad tu dar norėjai kažką papildyti, kalbant apie pramoginius formatus. Aš taip tik pagalvoju, kad klausytojas paprasčiau suprastų, kada ir kaip pas mus gali ateiti. Mhm. Tai pagrinde atskirkime du formatus. Tai yra privatus ir, kaip mes vadinam, pramoginiai. Į pramoginius galite įsigyti bilietus, kur jūs tamsoje sutiksite kitų žmonių, kurie bus jums nepažįstami, kur gali būt, kad tamsoj gale renginių pradėsite juos kreiptis tu, paskui išėjęs į šviesą vėl jūs, nes tamsa visgi sartina. O privatiems renginiams mes esame labai lankstus tiek įmonės komandos formavimui, tiek jūsų asmeniniam šventi. Gal norite... Kokias esi šventės pravedęs tamsoj? Taip, tai esam turėję gimtadienius privačius, turėjom aklą pasimatymą, kur nežinom, kom baigėsi, vestuvės nekvietė, bet užtat žinom, kom baigėsi maždaug 5 mergvakariai. Oho. Tai pas mane, jeigu negrįžom, manau, kitą savaitę tikrai turėjom gražias, jie turėjo gražias vestuvės. Aš dar paantrinsiu, jeigu galima, mes turėjom net ir vestuves tamsoje, oho, kur pora susituokusi po santokos rūmų, atėjo į tamsą savo, reiškia, artimiesiams padaryti tokį jautrų momentą, padovanoti šiek tiek muzikos, padovanoti apmąstymo akimirką ir netgi atsivedė kartu vienuolį. Tai netgi buvo galbūt, sakykime, toks santokos pašventinimas tamsoje, netgi vyko, tai iš tikrųjų buvo jautru girdėti, kaip broliai vienuoliai dreba balsas. Mhm. Todėl, kad tai yra stipraus emocinio poveikio aplinka ir turbūt, na, sakyti kažkokius prasmingus gilius žodžius, naujoji tokioje aplinkoje jie nuskamba visiškai kitaip. Tai va, sakyčiau, net ir turėjom vestuvių momentą tamsoje. Tai galite žinoti, kad tamsa visgi nieko blogo nedaro, o jeigu jūs gazina mano balsas, tai kviesiu tada tik susipažinti ir atvykti pas mus. Taip, dar aš vis tiek noriu, kad labai trumpai Liepa paminėtumėt ir apie meditacijas tamsoje. Koks tai eksperimentas? Taip, mes eksperimentuojam su tamsa ir kartais net ir nežinom, ar mūsų eksperimentai yra pavykę ar nepavykę, nes ne visada gaunam grįžtamą į ryšį. Mes kvietėme žmonės pailsėti, girdėdami tokį poreikį, kad mes norim atitrūkti nuo šito pasaulio ir pabūti tyloje ir ramybėje, nes mūsų formatuose būna iš tikrųjų pakankamai triukšmingai. Ne? Kvepavimo pratimai, meditacija, turėjom tokį pasiūlymą. Žmonės ateidavo tyliai, išeidavo tyliai mažose grupėse ir nebuvome tikri, kad tai veikia. Mes pradėjom mąstyti savo, mūsų tamsa skatina apmąstymus. Ką daro meditacija, yra nemąstyti, palikti visiškai švarę, tuščią galvą ir mintis. Ar tai yra suderinami dalykai? Pabandėme, palikome formatą šalia, kažkur tai nuo šalyje. Ir prieš porą dienų gavau laišką, ar jūs sugražintysite meditacijas, nes mes labai pasiilgome. Nuo šito beprotiško pašėlusio pasaulio tikrai norisi bent kartą į mėnesį ateiti, kur tai galėtų sugražinsite. Aš manau, kad taip. Labai džiugu girdėti, klausomės muzikos, o po jos aš pristatysiu dar vieną svečią. Aklas pasimatymas. Tęsiame pokalbį laidoje Aklas pasimatymas. Kaip ir žadėjau, po muzikinės pertraukėlės noriu pristatyti dar vieną, na, tos didelės Dialogo tamsoje komandos šeimos narį. Tai yra režisierė Erika Stankevičiūtė, kuri šioje erdvėje kviečia Dialogo tamsoje lankytojus taip pat ir į vaizduotės teatrą. Labas, Erika. Labas vakaras, Irma. Labas vakaras, visi klausytojai. Vaizduotės teatras. Koks tai teatras ir kaip jis gimė?
Gal tos pačios tikrosios istorijos šiandien aš nepasakosiu. Va, bet iš tiesų pati erdvė turbūt padiktavo to teatro galbūt ir pavadinimą, bet kas yra vaizduotė? Vaizduotė tai yra mūsų atsiminimų ir įspūdžių rinkinio projektavimas mūsų sąmonėje, turbūt taip. O teatras tai yra visų pirma vieta, o po to yra galų gale tai yra forma, ar ne, kurti, kur galima išreikšti visus savo kūrybinius pamąstymus arba veiksmus, arba patį pagrindinį dalyką, tai yra istorijos papasakojimą. Tai čia va taip ir susijungia. Vaizduotė mums leidžia nukeliauti ten, kur mes norime, sukurti tą, ką mes norime, o teatras leidžia mums formą tą vaizduotę įgyvendinti. Ar sunku buvo prisitaikyti? Nes jūs anksčiau kurdavot šviesoje, o atnešti tuos sumanimus į tamsą, kokie iššūkiai ir kokie atradimai čia? Visų pirma, aš negaliu pasakyti, kad man buvo labai sunku. Mhm. Tiesą pasakius, tai buvo gal daugiau smalsumas ir labai įdomu, nes tamsa reikalauja visai kitų priemonių, visai kitokio prisitaikymo ir netgi, sakyčiau, kitokio truputėlį aktorinio meistriškumo, nes žiūrovas neturi galimybės užsikabinti už vaizdo, neturi galimybės užsikabinti už šviesos, tarkim, arba už kažkokio judėjimo, kurį jisai pats gali nuskaityti. Todėl aktoriams pakankamai teko didelis iššūkis ir turbūt irgi naujas patyrimas istoriją papasakoti kitokiomis formomis, negu tai būtų šviesos teatre. Liepa, jūs, aš sakyčiau, irgi tam tikrą prasme esat režisierė tamsos. Kas jums yra svarbiausia kuriant tamsoje ir ieškant naujų kūrėjų, kurie sugebėtų šioje erdvėje rasti realizacijos formas? Aš labai ačiū šitą klausimą, nes dabar aš irgi susimaišiau ir Erikos klausydama, ne, kad dabar tikrai atsiranda daug paslaugų teikėjų, daug, reiškia, kūrėjų, kurie visaip kaip išnaudoja tamsą, ne? Mhm. Ir bando, reiškia, tamsoje tai valgyti, tai bauginti, tai gazdinti, reiškia, tai ieškoti išėjimo kažkokio, tai reiškia, iš tamsos, tai daro užrištom akim ar pusiau prieblandoj. Tai tą tamsą kažkaip ir bandoma pateikti, mhm. bet kuo skiriasi ir tikrai yra nepakartojamas projektas Dialogas tamsoje su visais savo formatais, tokius, kokius turi šiandien, visų pirma, kad tai yra edukacinis projektas. Ir mes, kai atsidarinėjom prieš 8 metus, per atidarimą mūsų šventę, per ceremoniją, tuometinis Vilniaus vicemeras, sakydamas kalbą, iš tikrųjų pasakė esminius žodžius, na, gerai nepažinodama šito projekto, bet kurie man atminty liko iki šiol. Jisai tuo metu sakė, visų pirma, šitą projektą vertinu kaip edukacinį. Nes nežinojimas skatina baimę, baimė skatina šalinimasi, o visuomenė, kurioje vieni šalinasi kitų, niekada nebus sėkminga. Tai ką mes joje bekurtume, ar komandos stiprinimo pratybas, ar teminius muzikinius vakarus, ar spektaklius, visą laiką lieka tas edukacinis momentas, na, kurio iš tikrųjų nu, neištrinsi turbūt, tai ne, kas palieka žmonėms apmąstymą, asmeninį augimą, nes ūktelime tik per vieną, tik per kitą formatą, net ir į spektaklį atėję, mes tiesiog turime platesnį požiūrį į daugelį dalykų, net ir į tą patį polisį, kultūrą, meną. Erika, ar buvo sunku rasti spektaklį, pjesę, na, kažkokį turinį, kuris tiktų vaizduotės teatro padiktuotoms sąlygoms? Iš tiesų buvo nelengva, kada jau įvyko tas susitarimas ir sugalvojimas ir galbūt užsidegimas, kad darom spektaklį, tikrai įdomi erdvė, įdomus formatas ir visa kita, man teko gerokai pagalvoti ir daug minčių perkračiau. Vėlgi, tu atsižvelgi tai, kas galėtų veikti tam teatre, ar ne, tai yra kokie yra aktoriai, su kuo tu galėtum dirbti. Ir kadangi mano patirtyje pasitaikė 2 nuostabios merginos, kurios pasirodo gali ir puikiai veikia tamsoje, taip kaip aš negalėčiau veikti tikriausiai, tai tas aktorio pribojimas vėlgi davė tokią mintį, kad aš prisiminiau labai seną pjesę, kurią aš kažkada parašiau.
Iš tiesų, dar net prieš stojant į Lietuvos muzikos ir teatro akademiją ir netgi pati joje vaidinau ir visa kita. Ir ta pjesė, iš tiesų, jinai ir idėjiškai tiko greičiausiai. Ir man teko ją perrašyti, nes praėjo labai daug laiko, tai yra pasikeitę galų galį ir mano mąstymas, ir pats laikas. Bet pats sinopsis ir pati istorija liko ta pati. Ir mes ją pabandėm, pasiskaitėm, pasižiūrėjom, parodžiau savo aktoriams tą istoriją, sulaukiau pritarimo ir po truputį pradėjom ieškoti tos istorijos pritaikymą tamsoje. Taip, tai neišduosim galėtų. Dabar, kokia tai yra istorija, nes tą padarysime po trumpos muzikinės pertraukėlės. Likite su mumis. Aklas pasimatymas. Tęsiame pokalbį šiandieną laidoje Aklas pasimatymas. Mes savotiškai švenčiame dialogo tamsoje gimtadienį, tarptautinio projekto dialogas tamsoje, kuris yra prieinamas ir Lietuvoje. Lietuvoje mes turime filialą, kurį čia atvežė projekto vadovė Liepa Lieponė. Kalbame apie šio projekto ieškojimus ir vienas iš tų ieškojimų yra vaizduotės teatras, kurio erdvėje ir šį mėnesį, gimtadienio mėnesį ir visą jau rudenį yra rodomas spektaklis Geltona Lietuje. Erika, pradėjom jau pasakoti prieš muzikinę pertraukėlę, kokią istoriją pasakojate vaizduotės teatro lankytojams? Gražią, geltoną. Aktualią. Taip. Iš tikrųjų, tai pačioje pjesėje yra, pati istorija prasideda lapkričio mėnesį. Argi nesutapimas. Taip. Tai pati istorija, jinai yra vienos ligos istorija, iš tikrųjų, tai yra žmogaus, kuris jau išgyveno tą ligą, ją įveikė ir pasakoja apie tos ligos istoriją ir kaip jam pavyko tą ligą įveikti. Bet pats svarbiausias dalykas turbūt tai yra tos pjesės galbūt lengva problematika. Nu, nežinau, ar tai yra labai lengva, tiesiog forma mes stengiamės padaryti tokią, kad tai nebūtų slegiantis galbūt labai toksai žmogų netgi, gal sakyčiau, demotivuojantis, todėl forma buvo pasirinkta pakankamai mano bent jau režisūrinių sprendimų tokia ir lengvesnė, ir aktyvi. Ir tos ligos istorija yra pasakojama per personažą, per jo prisitaikymą toje erdvėje. Ir tos mūsų sergančios Monikos, tai yra personažo vardas, gyvenimą, pro lietaus lašus įsiskverbė žmogus, kuris atneša galimybę pasveikti. Bet svarbiausia, ta galimybė tai nėra kažkokie vaistai arba kažkokios praktikos arba ką mes galėtume man tą įsivaizduoti, o tiesiog atneša į sergančio žmogaus gyvenimo šviesą. Man labai dar svarbu, kad praskambėtų, ką turėtų žinoti žiūrovas, kuris nuspręstų apsilankti, nes jūsų teatras yra šiek tiek kitoks negu teatras, na, kad ir koks nors dramos ar kitoks, ar ne teatras, į kurį tiesiog ateini, nes lapkričio 13 kaip tik gimtadienio proga bus rodomas šis spektaklis. Aš iš karto galiu pasakyti, kad tai nėra visai pramoginis spektaklis. Toksai atėjau, atsipalaidavau, pasilinksminau ir išėjau. Tokių irgi labai reikia ir ypač rudenį, ar ne, kada mus aplanko jau vis trumpėjančios dienos. Bet visų pirma, tai yra istorija, kurią norisi, kad žiūrovas išgirstų, kad jisai ne tik dalyvautų joje, bet ją išgirstų, nes tai yra galimybė apmąstyti apie tai, kas tau yra tamsa tavo gyvenime ir šviesa tavo gyvenime. Kas yra liga, netgi perkelinė prasme, ir kas yra galimybė pasveikti ir išsitraukti. Tai čia mano vienas toksai prašymas, visada būna aš prieš spektaklį, kaip kokia oratorė, visą laiką pašneku trupučiuką, bet iš tiesų mano nuomonė, kad žiūrovas, jisai neturėtų kažkam ten ruoštis ir ten kažką skaityti, nes nėra ką ten skaityti. Ateini ir čia ir dabar įsijungi istoriją. Svarbiausia nusiteikti, kad ta istorija bus jam asmeniškai papasakota kiekvienam iš esančių erdvėje. Ačiū labai, Liepa. Labai trumpai apibendrinant tai, ką mes kalbėjome, tuos nuveiktus darbus, ko tikitės iš kitų 8 metų? Mes, kaip ir minėjom, kiekvienam socialiniam verslui yra sunku būti, sunku išgyventi ir mes taip skaičiavom tuos metukus, mums jau 1, 2, 3, visi
iššūkių, reiškia, metai praeiti. Ir dabar pagalvojau, taip simboliškai mums yra 8. Ir aš tik posakį pasinaudosiu, kad jeigu nori eiti greitai, eik vienas, jeigu nori eiti toli, eik su draugu. Taip, ir 8, aš jį norėčiau šito gimtadienio progą paversti ant šono ir galbūt netgi, vat taip, nutapyti mūsų gimtadienį ir tada tai tampa begalybė ženklu. Norėčiau, kad tai būtų tikrai ne paskutinis mūsų gimtadienis, kad šitas projektas, jisai nesibaigtų, tęstųsi, kad jis transformuotųsi į kitus formatus, į kitas temas ir kad, kaip ir minėjom, prisidėtų, prisijungtų visi, kurie nori savo paramą, bet kokią formą, savo mintimis, kūrybą, galų galia tie, kurie ateina, kad dalintųsi žinutę apie mus, kad mes galėtume tęsti savo darbus, gyvuoti, nes šitas projektas pasaulyje kažkur yra laimėjęs apdovanojimą, kaip projektas darantis pasaulį gražesnį. Tai, na, kas nenorėtų prisikurti prie šitų gražių idėjų ir prie šitų misijų. Ačiū Jums labai, to Jums ir palinkėsiu. Primenu, jog visus dialogo tamsoje formatus ir visas programas galite atrasti dialogastamsoje.lt svetainėje, taip pat jų Facebook puslapyje dialogas tamsoje. Ateikite, švęskite gimtadienį kartu, džiaukimės, jog turime savo regione tokį įdomų projektą. O aklame pasimatyme lauksiu Jūsų jau kitą trečiadienį. Likite sveiki. Laidą remia Medijų rėmimo fondas. Laidą rengia Irma Jokštytė Stanevičienė ir Lina Žaltauskaitė. Garso režisierius Vytautas Petrošius. Laida įrašyta PAMS studijoje.